stačiau labai sirgau ir verkiau, lizde tupėjau, pakil bijojau. Ir juokės iš manęs net vonagai ir arkliai, net ir gaičiai, koks tu erelis. Na kas pas važiausi motociklą, išgėris, pats kaltas esu, ir mašiną nevažiau. Dar skaudo, ką jums sužydė? Ranką, koją. Grebau, du, vieną žodžią, pamatė policiją, stovinčią ant kelią. Ir vieną žodžią, užsižiūrėjau ant jų ir tiesi mašiną. Priekį važiavo pasatas. Ir tiesi mašiną ir ten važiavau. O anksčiau yra buvę, kad vat iš geras važiuojat? Taip, ten buvo. Ir ne vieną kartą, ir ne du. Ir, na, ką aš žinau, išgeria, ne. Trūksta žodžiai. Pats ant savęs paskui jis blaivęs pyksta. Ir baudžiama byla buvo man iškelta. Nežinau, daug ko ir pasakyti. O už ką baudžiama byla? Baudžiama byla, kai būdavo tris kartus, palaukit, pagaudavo. Dar du kartus ar tris kartus pagaudavo, nu ir baudžiamą bylą iškeldavo, kad neblaivis vairuoja. Tris kartus ar keturis ar penkis mane pagaudavo, nes ir... Pats dėliuosi ir šeimos, nežinau, ir vaikas yra, ir šeimai yra. Nežinau, dabar tai gerai, kad vienu žodžiu, gerai, kad pats... Inkliavau, a, jeigu vaikas koks eitų. Tik nukas neskraušiu. Jau geriau tada nešaukti, negu šitiek daryti. Ir pats pyksta ant savęs. Tikrai, ant savęs pats pyksta. Ir ne vieną kartą pas mokinės buvo. Ir avarijų kiek turėjęs. Ir viską. Ne, vis tiek. Reikia sėsti, išgėrusiam važiuoti. Tai... Netgi viršininkas šitis, kur man baudas dėdavo, jisai pasakydavo, kaip tau nuotika, sako, tu durnas ar neturnas. Nu, tiesiai šviesiai pasakydavo. Nežinau pats. Ir žmona reikia, ir visi reikia ant manęs. Nu, nežinau, žinokit. Net nežinau, žinokit. Šiaip tai, nu, va taip klausantis, susidaro toks įspūdis, kad jūs gyventi nelabai norite. Noriu gyventi. Noriu šeimą, kad vaikas užaugintų, bet ką aš žinau. Ar daug geriat? Na, jeigu proga ateina, tai taip. Jums geria dvi, tris dienos kokios. Tai šiandien Anykščiuose atvažiavau iš Utenos ir dvi, tris dienos geriu. Nežinau, daugiau ko besakyti. O, vat pasižiūrit kartais per televiziją, dabar labai dažnai rodo sužalotus. Taip žiūriu. Žiūriu ir pirma centavimis keikiu, kad girtas važinėjai. Aš nieko negaliu sakyti, kad negėrės pažinėjau. Aš išgėrės pažinėjau. Taigi motociklas nekokių 125 ar kiek kubikų. 600 kubų, dohas, nu tai... Tegu spaudė gazą ir danas eina. Bet pats ant savęs pyksta, na gal papanka bus. O vat ką jaučiat, kai greitai važiuojat, kai spaudžiat gazą? Ekstrymą. Nu, ekstralų pomėtį. Man kuo daugiau, tu geriau važiuoti.
greitis, vėjas, tas, ką jis žino. Ir galiu pasakyti, kokį važiuoju 140, tau mažą visą laiką greičiu. Nu, man visą laiką mažą būtų. Dabar noriu dar kito motociklo, čia 600 kubų, noriu 1000 kubatūros nusipirkti. Nu, man, nežinau, man nu, visą laiką man mažą tų greičių. Šiandien matėme tiesos, ar ne? Ne tik netimsta. O kaip jums pačiam atrodytų, jums turėtų paskui jas gražinti, o gal tiesiog turėtų atimti visam laikui? Žinau, ko pasakysiu. Važiavau ir važiuosiu. Paskutinis tada, vat, jeigu pagalvot apie kažkokius nu, brangiausius arba kažkokį vieną brangiausią daiktą gyvenime, dėl ko neverta ten to ekstrymo, yra va toks daiktas? Taip yra. Yra žmona ir vaikas man. Nu, bet vieną žodžią, nu, ko aš galiu pasakyti. Žmona, vaikas pagalvoja apie tai, bet vis tiek gasas spaudė. Ir kas pamokys, kas padės savim tikėt, save mylėt. Sunki vaikystė mano ta, kaip našta, kaip kupra.